200 metų tūnojas dėžėje. Jis sugrįžta atkeršyti raganai, kurią kadaise mylėjo. Nepakartojamas Karibų piratas Johnny Deppas sarkastiškoje Timo Burtono komedijoje Nakties šešėliai. Gegužės 10 dieną, 19 valandą, tik Forum Cinemas kino centruose. Pasaulinė McDonald's kino premjera. Pamatyk filmą pirmas ir išsaugo kino bilietą, kurį pateikęs bet kuriame McDonald's restorane būsi nemokamai pavaišintas didelę amerikietiškų bulvyčių porciją. Nakties šešėliai. Pamatyk pirmas. Jau gegužės 10 dieną.